Šiandien Seime pateiksite visą paketą prezidentės inicijuotų įstatymų projektų dėl vaikų globos. Sakykit, kodėl šių įstatymų reikėjo ir kokių rezultatų tikitės. Iš tiesų, šiandien Seime bus pateiktas prezidentės siūlomų įstatymų pakeitimų paketas iš keturių dalių. Jų pagrindinis tikslas yra paskatinti vaikų globą ir įvaikinimą bei paspartinti šiuo metu stringančius įvaikinimo bei nuolatinės globos procesus. Iš šiuo metu Lietuvoje turime iki keturių tūkstančių vaikų, kurie vis dar gyvena institucijose ir iš tikrųjų tai yra. Toks skaudus sovietinis palikimas, kurį e, tikrai turime su kuriuo tvarkytis, ir, bet tai turime daryti pamažu, atsakingai, palaipsniui didin, didindami globėjų skaičių, e, padėdami šeimynoms, kad pamažu susiformuotų tą alternatyvą instituciniai globai.